Sveiki, mano vardas Greta Rech ir po trumpos pertraukos grįžau. Kas ir kaip kalbėjau praeitame video. Šiandienos video temą išsirinkote jūs. Kaip bendruomenės skiltyje paklausiau, kurio norėtumėte iš šių video ir wow, 50% nubalsavo, kad nori istorijos apie kolt šeimą. Na ir lietuviškai pavadinimas būtų koltų šeimos kraujomaiša. Istorija nėra itin ilga, bet ji tikrai paini. Kai ieškau informacijos šitam video, šitai temai, radau tik tai vieną podcastą, man reikės vieną video, porą straipsnių ir žinoma Wikipedia. Tad informacijos nėra labai daug, plus jinai besikartojanti. Todėl šitas video gali būti kiek trumpesnis, negu aš jau jūs pripratinau. Vis dėlto istorija šlikšti. Pasakysiu iš karto ir iš karto eikime prie pranešimo. Tačiame video kalbėsiu apie kraujomaišą, tai yra seksualinius santykius šeimoje ir šioje situacijoje, tai bus su itin jaunais vaikais. Jeigu esate vaikai, silpnų nervų žiūrovai arba tėvai, kurie paprasčiausiai nenori ir negali klausyti apie vaikų nepriežiūrą, seksualinį išnaudojimą ir kitką, siūlyčiau iš karto išsijungti video. Na ir tai pasakius, pradėkime, nors gal dar turėčiau kažkiek pašnekėti apie sieną, ne? Niekam neįdomu, žinau, bet kalbėjau per praeitą video ir praeitame vloge, jog aš norėjau apdekoruoti namus visai heloviniškai ir rudiniškai. Žodžiu, norėjau apdekoruoti chatą ir ji tokia dabar pusiau užbaigta. Bet kadangi jau lapkritis, aš nuimsiu visas tas dekoracijas, bet nežinau, ką daryti dėl sienos, nes tai tokia nostalgija. Žmonės, kurie žiūrėjo mane nuo pat pradžių, atsimena sieną su šikšnosparniais ir apskritai tą visą kampą. Ir aš noriu pasilikti, nes visai neblogai atrodo. Su šviesom, su šituo, visai neblogai atrodo. Backgroundas, ką manot? Kratčia, dedam laikį, jeigu norit, kad backgroundas liktų. Tad šeimos pavardė Colt buvo pakeista teismo nurodymu, norint apsaugoti visų tapatybės. Kaip suprantu, vardai irgi yra pakeisti. Kad mes kartu taip nepasimestume, nes aš kai ieškau visos to informacijos, buvo tikrai sudėtinga atsiminti visus vardus ir kuris vaikas nuo kurio motinos. Todėl aš naudosiu štai šią lentelę ir kas kartą per video kalbant apie kurį nors šeimos narį, parodysiu šią lentelę, kad jums būtų tiesiog lengviau suprasti. Koltų šeima į viešumą iškilo 2010 metais birželį, kai Australijos valdžios institucijos sužinojo apie jų gyvenamąją padėtį. Ir nors šeima turėjo 7 pranešimus apie riziką sveikatai dėl tų gyvenamųjų sąlygų, niekas nieko nesiėmė, niekas nieko nenorėjo keisti, nenorėjo daryti ir taip viskas liko. Visa šeima gyveno atokiau nuo miesto, Borova pakraštyje, Naujojoje Zelandijoje ir Australijoje tokios vietos vadinamos The Bush, krūmais. Tos gyvenamosios patalpos buvo sudarytos iš karavanų ir palapinių. Jie netgi turėjo virtuvę su šaldytuvu, orkaite ir dujine kepsnine. Tai tikrai nebuvo pati saugiausia vieta gaminti valgį, tačiau mano nuomonė jau geriau turėti kažką, nei visiškai nieko. Kai kurie kaimuose netokių dalykų neturi. Arba turi iš tėvų senelių kaip palikimo palikta, kur ten pasau veikia viskas. Ir apskritai, galbūt dėl to, kad aš nuotraukas mačiau, dėl to manęs taip kažkaip tai nesutrikdė tie visi vaizdai, mane daugiau sutrikdė pasakojimas. Kokiam mėnesiui tenais pagyventi galėčiau. Kaip kokį pikniką maždaug pasidaryti, mėnesį netokią ilgą. Yeah, galėčiau. Bet tikrai ta vieta nebuvo skirta gyventi tokiai dideliai šeimai, kurią sudarė net 38 žmonės. Tai skaidant ir suaugusius, ir vaikus. Bet mažiau kalbų, leisiu jums patiems susidaryti įspūdį. Oficialus tyrimas, kas ir kaip dėl koltų šeimos, prasidėjo tik tai 2012 metais, kai vienas iš vaikų, kuris lankė pradinę mokyklą, pasakė kitam vaikui, jog viena iš seserų yra nėščia, ir niekas iš šeimos nežino, nuo kurio brolio jį pastojo. Tai ne policija, ne visokios socialinės tarnybos, kurios jau nuo 2010 metų žinojo apie šitą šeimą, o mokytojai sužinojo ir paskatino patikrinti šeimą dar kartą. Double check. Per ateinančius 4 metus policija juos
surado, nes jie mėgino slapstytis, jie mėgino skirstytis ir tiesiog gyventi atskirai negu kad bendruomenėje, kad juos paprasčiausiai būtų sunkiau surasti, bet policija visiems surado ir vertino jų tą visą gyvenamąją padėtį. Ir dabar paskaitysiu, ką rado atvažiavusi policija ir vaikų priežiūros tos visos tarnybos. Šeima gyveno dviejose apšnerkštose vagonėliuose, dviejose pašiūrėse ir palapinėse, be jokios kanalizacijos ar tekančio vandens. Prie viryklių ir maisto gaminimo įrangos buvo priskretę nešvarumų, šaldytuve gulėjo supuvusios daržovės, o vieno iš vaikų lovoje miegojo kengūra. Dar be to, kad jie turėjo kengūrą kaip augintiniai, jie dar turėjo mažą ponį. Tai čia bent jau iš tų nuotraukų, kiek mačiau. Beje, norit greit parodyti nuotrauką, čia jų kalėdinės dovanos. Aplinkui kyšojo neizoliuoti elektros laidai, mėtėsi maišai su šiukšlėmis, gulėjo grandininiai pjūklai. Čia nebuvo tualeto, dušo ar vonios. Vaikai buvo neprausti ir aprengti purvinais drabužiais. Prireikus eidavo į krūmus. Vaikai buvo drovos ir mažai žiūrėjo į akis. Vos keli vaikai mokėjo suprantamai kalbėti. Beveik visų vaikų pėdos buvo pažeistos grybelinės infekcijos. Kai kurie vaikai buvo keistai susiformavusi veido bruožu, o tai vėliau išsiaiškins dėl kraujomaišos. Vaikai turėjo seksualinių santykių tiek su vyresniais šeimos nariais, tiek tarpusaviem. Tuo metu vaikams buvo nuo 8 iki 16 ir tada pilnamečiai bei visiškai suaugę. Viskas buvo daroma tose pačiose kambariuose ar tiesiog lauke. Ir aš kalbu apie tuos dalykus. Ir aš tiesiog pagalvau, kad ir kokios prastos tos gyvenimo sąlygos, jie visien turėjo televizorių, jie visien žinojo apie internetą, kas tie Facebookai ir taip toliau ir panašiai, nes nuotraukos buvo keliamos. Jie visi turėjo savo, na, ne visi, bet vyresni, motinos pagrindė ten tą betį, jie turėjo savo socialinius tinklus. Todėl neįmanoma pasakyti, kad jie buvo kažkokie tai neapsišvietę ir nežinojo geriau. Jie puikiai žinojo, jie puikiai suprato, ką jie daro ir kad tai, ką jie daro, yra nelegalu ir apskritai nesveika ir moraliai neteisinga. Kaip saugio žmonės, jūs darykit, ką norit, bet nelieskit vaikų. Bet hei, Greta, kur tu skubi, mum reikia žinoti pačią pradžią. Neatsirado 38 žmonės su 3-5 kartų kraujomaišai iš niekur nieko. Teisingai, grįžkime atgal, pradėkime nuo pradžių. Tad June ir Timas buvo kilę iš Naujosios Zelandijos. Prasidėjo ši kraujomaiša nuo June tėvų, kurie buvo brolis ir sesuo. Dėl Timo nelabai žinau, man regis, kad Timas nebuvo June brolis, jis tiesiog buvo vaikinas. Tačiau dar gyvendami Naujojoje Zelandijoje, jie susitokė 1966 metais ir turėjo 7 vaikus. Marta, Frank, Paula, Cherry, Rhonda, Betty ir Charlie. Na, o tada 8-ame dešimtmetyje jie visi persikėlė į Australiją. Timas Coltas, tas tėvas, pradėjo prievartauti Betty, savo dukrą, kai jai buvo vos 12 metų. Ir tada prasakom biškį 1997 metais, Betty norėjo patikrinti, ar June gali paukoti inkstą savo anūkiai. Ir to pasakoje, Betty taip sužinojo, jog jos mama June yra kilusi iš kraujomaišos. Žiūrint į lentelę, toj Betty dukra, June anūkė, Timo anūkė, tai buvo Timo vaikas. Tai nebuvo anūkė, tai buvo duktė Timui. Nežinau, kur šią informaciją įdėti, bet šeima kartais pasirodydavo kaip muzikinė grupė, kurią sukūrė būtent tėvas Timas. June mirė 2001 metais, o Timas mirė 2009 metais ir nuo tada visa šeima vedė Betty ir jaunesnysis jos brolis Charlie. Jie kartu turėjo, spėkit kiek vaikų, 5? Ne. 7? Daugiau. 10? 12 fucking vaikų turėjo kartu. 12 vaikų. Brolis ir sesuo. Ir kaip visus išmaitint? Benefitai. Žinoma, nes niekas niekur nedirbo. Na, apartant tos muzikinės grupės, bet aš neįsivaizduoju, ar įmanoma išmaitint šitiek daug šeimos narių, būnant muzikinę grupę, kurios visi nariai yra tavo šeimos nariai. Tad šeima
Gaudavau užtektinai socialinio draudimo išmokas ir dar gaudavau už invalidumą. Na ir žinoma, pas mane daugiau informacijos atsiranda, kai imu redaguoti video. Kol moterys prižiūrėjo vaikus, vyrai eidavo ieškoti darbo ir manau, būtent tas keliavimas po Australiją ir buvo jų to darbo ieškojimas. Štai kodėl nuotraukose mačiau tai, kas atrodė kaip laukai, kuriuose kažkas auginama. Todėl čia tik mano spėjimas, jie dirbo sezoninius darbus ir prie to pačio gaudavo vaikų pašalpas ir invalidumą dar ant top. Ir man tiesiog keista, kaip niekas neatėjo ir nenorėjo tiesiog patikrinti, kas ten dedasi, kodėl šitiek daug vaikų. Čia trečią pasigimdai ir jau tave eina tikrinti, ar tu čia dėl benefito gimdai, ar tu čia tikrai nori vaikų. O čia, kiek, 25 vaikai ir niekas nieko. Tipo, gerai, mes mokėsim pinigus, jūs ten gyvenkit savo krūmuose. Neteisinga. Bet okei. Jie negyveno vienoje vietoje labai ilgai. Jie kraustydavosi, jie atseit keliaudavo. Ir galbūt dėl šios priežasties, tiem visokiom socialiniam tarnybom buvo kiek sudėtingiau juos surasti ir patikrinti tas, kaip jie gyveno paprasčiausiai. Tad žinant šitą informaciją, gal šiek tiek atlaidžiau dabar galima žiūrėti į tas visas socialias tarnybas. Šeimos nariams keliaujant iš vienos valstijos į kitą, tam, kad niekas jų nesusektų, skandalas kilo, kai jie jau gyveno naujajame pietų Velse. Na ir tada nuo čia tą istoriją žinote, kur ne socialinės tarnybos, ne policija, o mokytojai sužinojo šiek tiek daugiau, kas dedasi kultų šeimos viduje. Tad kokia buvo padėtis? Kas ten vyko toje visoje šeimoje? Vaikai nuo 5 iki 12 metų ne tik buvo murzini ir bemoksliai, bet taip pat turėjo veido deformacijų, kalbos sunkumų ir siaubingą higieną, kai juos pasiėmė pareigūnai. Betis sūnus, Bobby, buvo luošas ir kankinamas sunkios psoriazės. Jam nedelsint reikėjo stomatologo pagalbos. Jo kalba buvo nesuprantama. Jis šlapinosi ir tuštinosi lovoje, o jo intelektas tiesiekė darželinuko lygį. Kaip ir minėjau, kai pareigūnai atvyko, visiems vaikams buvo nuo 8 iki ten 12, 13, 14, 15 metų ir tada jau tie pilnamečiai. Betisonas Brianas nežinojo, ką reiškia praustis po dušu. Beveik visi jo dantys buvo sugedę. Jis buvo žvairas, nemokėjo skaityti, rašyti ar pažinti skaičių. Kitas Betisonas, Billy, pagal savo amžių buvo per mažo svorio ir fiziškai neišsivystęs. Jį kankino klausos ir regos sutrikimai. Jis turėjo protinę negalę, kalbėjo neaiškiai ir beveik nemokėjo nei skaityti, nei skaičiuoti. 14 metų Betty anūkė Rylin taip pat buvo nepakankamo svorio ir nemokėjo valytis dantų, naudotis tualetiniu popierium ar šukuotis plaukų. Kaip ir kitus vaikus, ją kankino klausos, kalbos ir regos sutrikimai. Ji nemokėjo nei skaityti, nei rašyti. Jinai vienai socialiniai darbuotojai grasino nukirsti pirštus. Aš nesijokiu, bet tai juokinga. Maregis tai buvo toji mergaitė, kuri pasakė vėliau pareigūnams ir ten visiems tiems kitiems žmonėms, kad jūs pamatysit, Čarlį ateis, jūs pamatysit, jūs ten visi gausit. Tai kaip suprantama, tai Betty ir Čarlį buvo na, viso šeimos tos galvos, kurios prižiūrėjo šeimos narius. Suprantat? Ką noriu pasakyti? Visą mėnesį video nedariau, tai dėl to man biškai taip awkward. Nesitikėkit, kad iš karto atėjus būsiu čia labai profesionali pasakotoja. Martos dukra Ruth buvo neprižiūrėta ir išsekusi nuo prastos mitybos. Ji nemokėjo nusiprausti ir nusišluostyti, nežinojo, kaip naudotis tualetiniu ir apskritai, kas yra tualetinis popierius. Jos veido bruožai buvo dismorfiški. Mergaitė nemokėjo skaityti, blogai girdėjo, jos kalba buvo neįsivyšiusi ir fragmentuota. Martos sūnus, Albertas ir Džedas, taip pat kalbėjo labai neaiškiai, neturėjo jokių asmeninės higienos įgūdžių ir turėjo labai sugedusius dantis. Mergaitės pasakojo, jog lytiniai santykiai tarp vyresnių šeimos narių ir tarpusavyje vykdavo vos ne kiekvieną naktį. Ir aš, kai klausiau podcast'o, man įsiminė vienas iš tų faktų, kai viena mergaitė pasipasakojo, jog jeigu broliai su jum, su... Kaip jie vadino tas vietas? Jei kuris iš berniukų per stipriai žaisdavo su mergaičių
moteriškom skilutėm, jos gaudavo saldainių, kad tylėtų ir neverktų ir nesiskūstų. Esmė tame, jog visi šeimoje žinojo, kas vyksta. Ir mergaitės buvo pasakiusios pačios, jog tiek Betty, tiek Charlie, tiek visi kiti, na, vyresni, tie broliai, seserys pagrindiniai, žinojo, kas vyksta tarp vaikų ir kas vyksta tarp suaugusių ir vaikų. Niekas nieko nedarė. Niekas nieko nedraudė. Tai buvo paprasčiausiai jiems kaip visiškai normalus dalykas, visiškai normalus leistinas dalykas. Ir tai vyko kiekvieną dieną. Ir kadangi vaikai nematė nieko geriau, jie nežinojo, kad jie buvo išnaudojami, kad jie buvo prievartaujami. Ir tai dar ne viskas. Gyvenimo sąlygos prastos. Vaikai neprižiūrėti. Tačiau daug, daugiau ir šlykštesnės informacijos pasirodė, kai vaikai buvo atiduoti globėjams arba vaikų namams. Ir tie vaikai kalbėdavosi su psichologais, kad tiesiog, na, sumažinta visą traumą. Ir tai, ką jie pasakė psichologams, pranešimas tiesiog pasiruoškit arba išsijunkit, prasukit. 13 metų Kimberly teigia turėjusi seksualinių kontaktų su savo dėdė Dveinu, o juos stebėdavo Kimberly teta Carmen, kuriai tuo metu buvo 8. 7 metų Ruth ir jos sesuo, 9 metų Nadia, glamonėdavosi su savo broliais, 15 metų Albertu ir 14 metų Džedu ir 12 metų Karlu. Vieną kartą 3 broliai, kuriems buvo nedaugiau kaip 14 metų, prie medžių pririšo nuoga savo 8 metų seserį ir 13 metų dukteriečią. Ir suprantat, kas vyko toliau? Man nereikia to sakyti. Pranešama, kad keli vaikai buvo įpratę kankinti gyvūnus, labiausiai jų lytinius organus. Ir pagrinde tai būdavo maži šuniukai ir maži kačiukai. Tai nesenai gimė šuniukai ir kačiukai. Dar kartą visi suaugę žinojo, ką vaikai daro. Medikai iš vaikų paėmė burnos tepinėlius ir genetikai nustatė, kad koldų vaikai turi artimais giminystės ryšiais susijusius tėvus. Betty turėjo iš viso 13 vaikų, veikiausiai gimusių nuo jos tėvo Timo ir arba brolio Charlie. Martos vaikų tėvas greičiausiai taip pat buvo Timas. Betty sūnus, Bobby ir Martos vaikai, Albertas, Žedas, Ruth bei Nadia, yra gimę iš artimų giminaičių ryšių, kaip ir 3 Betty dukterys. Vienas iš tamių vaikų mirė nuo retos genetinės ligos, vadinamos Zellwagerio sindromu. Policija paėmė 2 likusias tamių dukrelės, kaip tiko ją gyvenančią vagonėlių parke. Tamė prisipažino visus 3 savo vaikus pagimdžiusi nuo savo jaunesniojo brolio, 25 metų Dereko. Rondos duktė, Cindy, buvo 4, kai ją paėmė vaikų tarnybos. Ir va čia gan toks neįprastas dalykas, žinant apie šitą visą šeimą, bet Cindy, kad ir jį buvo 4 metukai, bet ją apibūdino kaip labai mandagė, iškalbinga mergaitė, švariai aprengta. Ir nors jį turėjo ausų infekciją, bet ta mama Ronda, 2 savaitės prieš atvažiuojant policijai susirinkti visų vaikų, jinai buvo nuvedusi Cindy į ligoninę dėl to ausų uždegimo, ar kas ten buvo, patikrinti ir gydyti. Vėliau DNR rezultatai parodė, jog Cindy nebuvo artimų šeimos narių, kurio čia kraujomašos dalis, jinai nebuvo kraujomašos dalis. Tėvas buvo visiškai niekom nesusijęs su šeima. Tai bent jie gerai. Bent vienas. Nors nežino niekas, kas tėvas. Taip pat dar Cindy, ne kaip kiti vaikai, bet ji mokėjo naudotis tualetiniu popieriu. Tad daug ką pasako, kai 10-15 metų vaikai iš Betty pusės nemokėjo net tokiais elementariais dalykais naudotis, o štai kur nekraujomaišos dalis, 4 metukai, viskas gerai. Ką tiesiog galbūt noriu pasakyti, jog kraujomaiša yra ne tik moraliai blogas dalykas, tačiau tai yra psichologiškai ir fiziškai labai baisus dalykas. Ir nors per visą istoriją mes matėme pasekmes kraujomaišos, vis vien iki šių dienų galima aptikti tokias situacijas, kas man yra tiesiog kažkas kaip tai, nu neįtikima.
Bet išaiškėjus visą tai kultų paslapčiai, dalis vaikų buvo atiduoti globėjams, kaip sakiau, kiti į vaikų namus. Kitiems buvo skirtos gydymo programos dėl seksualizuoto elgesio ir psichologinių traumų. Dauguma vaikų tikrai elgėsi ne kaip vaikai. Bendraujant su psichologais buvo pastebėta, kaip jie liečia save, kaip jie liečia psichologus. Viena iš mergaičių netgi mėgino bučiuoti vyrą, psichologą. Globėjai taip pat sakė, jog buvo pastebėję, kaip mergaitės masturbavosi arba sėdėdamos ant tualetų, arba duše, vonioj. Bet taip, šiam video, šiai visai temai einant link pabaigos, yra keletą gerų dalykų. Suteikus vaikams normalias gyvenimo bei mokymosi sąlygas, vaikai pažengia į priekį mokymosi ir higienos įgūdžių srityje. Retkarčiais jiems leidžiama pabendrauti su savo buvusiais šeimos nariais, tačiau žinoma, nustatytoj vietoj ir tik prižiūrint. Vaikai išgelbėti, nors jau kiek per vėlų, bet geriau vėliau nei niekada, ne? Tačiau kas nutiko Betty? Ir tiems vyresniems. Betty, Charlie ir va šitiems visiems. Pasak detektyvų, dėl sudėtingos ir tokios didelės bylos, įskaitant DNR tyrimus, teisinės problemos ir kaltinimų rimtumą, prireikė 6 metų, į kol visi kaltinimai buvo pateikti. Na ir žinoma dėl to, jog jie slapstėsi, ypač nuo po 2012 metų, nebuvo jie durni, žinojo, bet kad tai nėra gerai ir žinojo, kad dabar jos ieškos policija ir jie ėmė slapstytis ir policijai tiesiog, ne. Užgaišo biški, bet jie. Yeah. Bet ir kitoms motinoms buvo skirtos įvairaus laipsnio bausmės už vaikų nepriežiūrą, seksualinį išnaudojimą ir kraujomaišą. Pagrindė tai kalėjimas iki tam tikro laiko. Kiek atsimenu, tai buvo kažkur iki 5 metų. Betty man regis gavo daugiau. Betty Colt neigė jai pateiktas kaltinimas, o jos advokatas užginčijo teismo įrodymus. Tos DNR įrodymus. Ji netgi mėgino legaliai atmesti visus jai priskirtus kaltinimus ir atgauti vaikų globą. Betty aiškino, jog tie DNR rezultatai buvo suklastoti, jog jie buvo netikri ir jog tai buvo daroma specialiai tam, jog atimti iš jos vaikus. Kad atseit 2010 metais jiems mėgino prikišti, kad vaikai buvo neprižiūrėti ir, tipo, kol nerado nieko, sumastė prikišti kraujomaišą. Ok. Policija kurį laiką sekė Betty telefoną. Taip su skambučius, visas žinutės ir rado seksualinės prigimties teksto žinutės, kurias jis siuntė savo sūnui Bobby. Genetiniai testai parodė, kad Bobby yra Betty ir tėvo arba brolio vaikas. Tai tas Bobby gali būti arba Timo sūnus, arba vieno iš Betty brolių sūnus. Tad Betty ir Bobby dar negana tų visų seksualinius intetmaš. Ji ir Bobby, be flirtavimo, dar mėgino iš vaikų namų pagrobti Billy. Jų vaiką, kaip suprantu. Ar aš žinau, kad čia rimta tema, bet aš tiesiog skaitau ir aš negaliu nesijuokti, okei? Okay? Vaikų teismas ir psichologai nusprendė, jog nei Betty, nei likę vyresni šeimos nariai, tie visi pagrindiniai, nesugebės pripažinti savo šeimos traumos ir dėl to niekados negalės atgauti savo vaikų, negalės atgauti globos į savo vaikus. Kiek žinau, dabar tiems visiems vaikams yra daugiau nei 18-20 metų, todėl jeigu vaikai nori bendrauti su Betty ar kuriais nors kitais šeimos nariais, niekas negali jiem to uždrausti. Bet aš paprasčiausiai tikiuosi, kad bent jau jaunesni vaikai, kurie su psichologais bendravo, kad jiem buvo paaiškinta, kas, kodėl ir kaip. Ir kad galbūt jie dabar daugiau supranta ir nenorės grįžti, nenorės bendrauti su tokiais žmonėmis. Aš labai viliuosi. Kadangi teismas iš dalies nusprendė, kad visa šeima turi būti, na, neminima viešai, mes daugiau ir nežinome jokios kitos informacijos. Tačiau istorija štai čia ir baigėsi. Ką manot? Numanau, ką manot.
Kaip ir sakiau video pradžioje, istorija tikrai nėra ilga, šis video tikrai nėra ilgas. Bet ačiū Jums už pasiūlymus dėl video temų, aš jas visas kaip visą laiką susirašau ir kai ateina laikas padarau. Bet kadangi video pasiūlymų dabar yra tiek daug, aš manau, kad ir toliau darysiu tokias apklausas, kad tiesiog nuspręst, kurios temos Jūs domintų labiausiai ir kurias norėtumėte išgirsti pirmiau. Taip ilgai ruoštas, o toks trumpas video, nu. Tad nepamirštam spausti like, nepamirštam komentuoti, nepamirštam prenumeruoti kanalo ir, kas svarbiausia, dalintis video, jeigu Jums pasirodė šis video kaip nors, kom nors įdomus. Ir šiandien tiek. Ačiū už Jūsų visų dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye!